pakvietimą Facebook'e. Pakvietimą? Jo. Ne, šiaip įdomu buvo. Tai koncertas derinamas su piešiniais. Jo, va dar muzikos laukia. Antros dalies. Dėl piešinių, tai labiau dėl muzikos. Gal labiau dėl muzikos. Tell him how great this girl sculpture was. 150 marks, he says in English. Munich art, it's sweet, ain't it? Beautiful. Just look at her, alluring, charming. It is gracefulness itself, divine, worthy of the highest admiration. Then he thinks of one more thing and goes, most exquisite and appealing.
Ne, kodėl tau įdomu šitas gigas? Tu šeštą kartą dalyvauji jau? Ne, aš ir klausiu. Tokiu metuoju tavo interviu. Bet Lietuvoje, aišku, kad vizualiam menui, ypač šiuolaikiniam, labai mažai skiriama yra. Čia problema jo, man atrodo, yra ne tik tai kultūros vadybininkų, bet ir pačių menininkų. Ne, ne menininko, kultūros šitų... Mylėtojų. Mylėtojų. Vartotojų. Mediatorių yra toks žodis. Kultūros platintojų. Žmonės, kaip sakyt, meno kritikai, jie nemoka populiariai visuomenei paaiškinti, kodėl šiuolaikinis menas yra įdomus. Ir va čia todėl atsiranda didelis tarpas tarp visuomenės. Tarp elito, taip vadinamo, ir tų seniai užmirštų runkelių. Jie nesupranta, kodėl šiuolaikinis menas yra daromas iš jų kišenės. Iš jų pinigų ir taip, tiesiog meno kritikai arogantiškai pakėlė galvas vaikšto po miestą ir nerodo, kaip sakyti, neaiškina, kodėl tas menas turėtų būti paprastam žmogeliui įdomus. Ne tik nepaprastam, bet ir tarkim mano draugai filosofai, jie nesupranta šio laikinio meno arba net nebando suprasti ir jie galvoja, kad taip pasme, jie tarkim skaito poeziją, ten rimtas knygas literatūros, bet šio laikinis menas kažkaip jiems vis dar nepažinta, nesuprantama teritorija. Aš tai galvoju, kodėl. Ir čia vienas iš problemų yra, kad viena vertus, kad šiuolaikinis menas Lietuvoje dažnai kalba pats apie save. Tuo tarpu, pavyzdžiui, Evaldo Jansu tikrai nekalba pats apie save, o jis kalba apie įdomias tokias visuomenės problemas, karštus taškus. Tai jeigu tam kažkokiam filosofui, kuris turi išsilavinimą tikrai neblogą, būtų galima paaiškinti paprastai žodžiais, kuo jisai įdomus yra, gal jis pats pradėtų rašyti ir kritikuotą šiuolaikinį meną. Va čia aš to pasigendu, ypač kai vakaruose daug filosofų rašo apie šiuolaikinį meną, jo reiškinius ir panašiai. Nes kam įdomu skaityti apie institucinę kritiką? Tai tik įdomu tik keliems institucijų vadovams, keliems menotrininkams, tie, kurie supranta, kas yra institucija. O kažkam filosofui ar menotrininkui, ar ne, kultūrologui kažkokiam, tai jam visai neįdomu ta institucinė kritika. Jam įdomus vietinės virtuvės problemos, jam įdomu temos, kurias analizuoja menas, kokias sprendžia muzikinės problemas ir panašiai. Tai va, tiek žinių šiam kartu.